Sveiki. Sveiki. Kazimiero Simonavičiaus universitetas kartu su Baltic Aviation Academy vasario 7-9 dienomis dalyvavo parodoje Studijos 2013. Visi apsilankę prie Kazimiero Simonavičiaus universiteto stendo dalyvavo loterijoje, kurios prizą pristatys Vytautas. Sveiki. Baltic Aviation Academy įsteigė prizą skrydį šiame realaus skrydžio treniruoklyje Airbus A320. Dabar ištrauksime du laiminguosius, kurie galės pajausti malonumą valdyti šį orlaidį. Ir galėsite tapti pilotų vienai dienai, ar ne? Tai dabar šitoje gausoje anketų mes bandome ištraukti netgi du laiminguosius. Tai Vytautai, traukiam atskirai ar kartu? Manau, kad galim kartu. Gerai, skaičiuojam. Vienas, du, trys ir traukiam. Taip, ir tas laimingasis yra Edvardas Kulskis iš Vilniaus. Ir Petras Bartkevičius iš Vilniaus. Ir abu yra moksleiviai. Mano moksleivis yra 17 metų, Edvardas Kulskis, o Vytauto. Maniškis taip pat 17 metų. Sveikiname laimėtojus, linkime puikaus skrydžio ir... Su jais susisieksime asmeniškai ir pranešime visas skrydžio detales. Iki malonaus. Išrask savo ateitį.